Labą dieną. Pradedame Erasmus Plus projekto inovatyvi metodika dainavimo mokytojams antrąjį mokymų modulį balso aparato sandara ir funkcionavimas. Primenu, kad jau įvyko pirmasis šio projekto modulis, kurio vaizdo įrašą galite pamatyti internete adresu vocalteaching.lt. Šioje skaidrėje matom nuorodą. Šiandien pas mus svečiuose Vilniaus kolegijos docentė, dainininkė, turinti ir choro dirigentės diplomą, pedagogė Eglė Juozapaitienė, kuri mums pristatys labai įdomią, inovatyvę, pačios sukurtą vokalinių pratybų sistemą Dainuojame žaisdami, žaidžiame dainuodami. Tai prašom, miela Eglė. Taigi, dainuojame žaisdami, žaidžiame dainuodami. Taip vadinasi mano interaktyvi pamoka, su kuria jau daugelį metų dalinuosi dainavimo mokytojams, muzikos mokytojams. Jos metu susipažįstame su vokalo atlikimo pradmenimis, kūno pojūčiais, tuo pačiu padedant jaunam žmogui pajausti savo balso galimybės ir žinoma atskleidžiant kūrybiškumą. Kiekvienas, kiek artimiau susipažinęs su dainavimu, kaip su muzikavimo forma, tikrai žino, kad balsas yra labai sudėtingas instrumentas. Tad norint gerai dainuoti, mes privalome jį kontroliuoti ir jausti. Tad pedagogo paskirtis yra jaunam žmogui padėti, surasti būdus, kad jisai pajaustų tą savo kūną, kad jisai išgirstų save, pajaustų savo pojūčius. Štai čia aš ir pasitelkiau visiems lengvai prieinamą, suprantamą žaidimo formą. Ir turiu pasakyti, kad mano siūlomi pratimai iš tikrųjų kartais auditorijoje ir tikiu, kad šiandieną sukels lengvą šurmulį, nes jie primena vaikiškus žaidimus. Bet kartais primena ir gamtos, gyvūnų garsus, bet tai ir yra raktas į labai sudėtingą vokalinę sistemą. Tai yra raktas, kuriuo mes atrakiname ir pradedam lengviau ir greičiau perprasti savo pojūčius ir tiesiog jausti. Bet pamoką, šiandieną noriu pasakyti, kad parodysim jums 15 mūsų pamokų, čia yra labai didelis skaičius, taip kad eisime greitai, o iš tikrųjų jie turi būti žymiai ilgiau daromi tie pratimėliai. Bet pradėsime mūsų pamoką nuo pažinties, o paskui aš jums pasakysiu jau toliau. Taigi, dabar jums noriu pristatyti savo studentę Magdaleną Baltokaitę, Vilniaus kolegijos muzikinio teatro programos studentę Magdaleną Baltokaitę. Tai yra Vilniaus muzikos mokyklos Lyra mokiniai ir pati jauniausia yra 7 metų Gabrielė. 10 metų Faustas. 11 metų Mantvydas, 12 metų Greta, na ir 13 metų Majus. Linkiu sėkmės. Na ir ką reikia daryti pradžioje, kai ateina mokinys, pavargęs, nusiminęs, jis legia kažkokios blogos nuotaikos, jisai nelabai nori dirbti. Tai pradžioje mums reikia apšilti. Pirmas pratimas taip ir vadinasi – aplodismentai. Tai plojimai. Kas yra plojimai? Kiekvienas pakilęs į sceną laukiame kaip saulės, kaip šviesos plojimų. Žmonės, kurie myli savo atlikėjus, taip patgi jiem ploja. Tai plojimas yra mūsų energijos šaltinis. Mes turime savo delniukus, tai mūsų pultukai, kuriuos mes galime valdyti. Šiuose delniukuose yra nepaprastai daug mūsų organų taškų. Juos sujudinti yra tiesiog sveika ir naudinga,
netgi taip sujudinti. O dabar mes pradėsime ploti. Aš jūsų visų prašysiu ploti. Atsistojus ir daryti tam tikrus judesius, ką aš darysiu. Šiandieną aš šioje pamokoje būsiu ir mokytoja, ir dirigentė. Aš visą laiką diriguosiu su ranka, ką reikia daryti. Taigi dabar visi atsistojame. Jūs, jeigu kas nors norite gerai pajausti savo kūną, lygiai tą patį darote. Na ir plojame. Ritmas, ritmas. Taip. Sustojam, sustojam. Ritmas. Ačiū, plojame. Su dešinė rankytė per kairės rankytės stipriai, stipriai. Stipriai padaužom, negailėkime savo, per pečiuką. Einame žemyn, taip padaužom, negailėkite savo kūno. Per rankytę, per kitą rankytę, su kairė rankytė. Ta patį darome. Ta patį, nepagailėkite, labai sveikia sujudinti savo. Taip ir vėl grįžtame. Ir vėl plojame. Taip, taip. O dabar pereiname prie krūtinės. Ritminis plojimas. Dabar sakom. Einam žemyn, pilvukas. Plojam pilvuką. Kaip skamba, tuščiai ar pilnai? Ar tuščiai ar pilnai skamba? Ar mes pavalgę šiandieną? Ar mūsų būgnas yra tuščias? Gerai. Einame prie kairės kojytės. Plojam šlaunėles. Kairė kojytė, kojytės neuždėta. Taip, šlaunėles. Einam žemyn. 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 Aukštyn. Aukštyn per šlaunis. Pereinam į dešinę koją. Plojam dešinę šlaunytę. Labai sveika dėl celiulito. Neskubėkite žemynai. Taip. Lipam aukštyn. Aukštyn, aukštyn. Vėl pilviukas. Vėl pilviukas. Pakeisk ritmą. Pusė muša, ką? Muša Magdaleną, kiti tą ritmą. Na va, ačiū labai. Vieni kitiem paplojam. Labai ačiū. Na ir kągi mes pajautėm dabar, kokią naudą? Magdalena. Gal tu galėsi pasakyti, ką tu pajautei dabar su savo kūnu? Sveiki. Galbūt pirmiausiai, ką pajaučiau, tai kad susiaktyvino visą tarsi kraujotaką, kūnas atsibudo ir yra labiau pasiruošęs darbui. Visiškai teisingai, bet mes padaužėm ir per krūtinę, ir per pilvuką. Ką mes čia galėjom pajausti daugiau? Krūtinės rezonatorius, kada leidome garsą, mes šiek tiek pajutom daugiau krūtinės rezonatorius. Ir pilvą pajutom, ane? Taip, mes pajutom labai daug ką. Iš tikrųjų, tik reikėtų ilgiau analizuoti, bet tai yra nepaprastai sveikas pratimas, nes plojimai sugalvoti yra ne šiaip sau. Ne vien tik tai padėkos ženklas. Na, gerai, ačiū labai. O dabar toliau stovime. Na, kitas mūsų žaidimas vadinasi kvėpavimo sparnai. Bet iš tikrųjų, tai turėčiau ilgai ir nuobodžiai kalbėti apie kvėpavimą. Atvirai kalbant, kvėpavimo tema tai turėtų būti gal netgi kelių ilgų pamokų tema, nes kvėpavimas yra mūsų svarbiausia dalis gyvenimo. Be kvėpavimo mes negalėtumėm nieko padaryti, pas mus netekėtų kraujotaka, daug kas nevyktų taip, kaip turėtų vykti. Taigi mūsų taisyklingas kvėpavimas, taip, Magdalena? O tai turiu klausimą, tai jeigu gyvenime mes ir taip natūraliai kvėpuojam, tai kodėl dainavime reikia dar mokytis kvėpavimo? Čia ir kitoks kažkoks kvėpavimas? Taip. Dainavime mes turime naudoti žemą, šonkaulinį, diafragminį kvėpavimą. Dar kartelį kartoju, žemą, dėl to, kad mes turime įkvėpti labai giliai žemai, šonkaulinį, dėl to, kad mūsų raumenys išplečia šonkaulius, diafragminį, dėl to, kad diafragma leidžiasi. Rodau, diafragma taip leidžiasi, bet paprastai, kada mes mokomės ir su studentais ar mokiniais kalbam, mes sakom, kad mūsų diafragma taip tiesiog leidžiasi, lyg tai paspaudžia kažką tai tokio. Mūsų svarbiausias kvėpavimas – žemas, šonkaulinis, diafragminis. Tai šitas kvėpavimas yra sveikas. Jisai ugdo viską. Mes pakalbėsime dar toliau apie tai, bet
iš tikrųjų tas žemas šonkaulinis kvėpavimas ir teikia energijos, ir kraujotaką ugdo, ir kvėpavimo pratimai padeda pasijausti geriau, netgi depresiją gydo. Tik juos, žinoma, reikia daryti žymiai ilgiau ir nuobodžiau. Bet dabar šiandieną mes pabandysime pajausti tą žemą kvėpavimą su kvėpavimo sparnais. Mūsų sparnai bus mūsų rankytės. Priglaudžiu dabar tas rankytės. Rankytės delniukai prisiglaudžia prie mūsų pilvuko. Ir dabar mes pabandysime giliai, labai ramiai, giliai įkvėpti, maždaug per 5 mintyse suskaičiuodami, 2 sekundės užlaikom ir tada, dabar sparniukus reiškia, taip, teisingai, ir dabar, kai įkvėpsim, mūsų sparniukai išsiplės. Dabar priglaudžiam sparniukus, nes mes turim talijas, mes nieko čia oro nėra. Ir dabar giliai įkvėpsim, sulaikom 2 sekundės ir tada išleisim su oru. Įkvėpimas dabar vyks per nosytę. Pabandom padaryti. Taip. 3, 4. Sparniukai glaudžiasi ir visiškai išleidžiat visą orą ilgiau. Ir vėl kartojame tą patį. Dar kartelį kojytės pečių plotyje. Šiek tiek pasilenkia į priekį, lyg tai būtume. Dar kartelį. Dar vienas kartas. Na ir jeigu jums kuriam nors apsisuko galvytė, tai reiškia, jūs teisingai dirbot. Jeigu galvytė neapsisuko, jūs negavote daugiau deguonies į smegenis, reiškia, darbas buvo ne visai tikslus. Tai ar kam nors pakelkit rankas, kam apsisuko galvytė? Ačiū. Reiškia, šiek tiek teisingai dirbote. Taigi, šitą pratimą reikėtų kartoti ilgai, maždaug 2 minutės. Pradžioj galima minutę pabandyti, paskui 2 minutės. Turiu pasakyti, kad šitas pratimas yra netgi gydomasis. Su juo galima gydyti ir plaučių uždegimus, ir kitas plaučių ligas. Taip, kad turėkite galvoj, tai labai naudingas pratimas. Na ir nauda kokia mūsų šitam pratime, Magdalena, mano pagrindinė pagalbininkė. Tai pajuntam gilų diafragminį įkvėpimą, žemą. Taip pat suaktyvėja visa šilta pasidaro, suaktyvėja visa kraujotaka. Taip, teisingai. Ir sakysim, ar pajautėt, kad mes įkvėpimo momentu mes įkvėpėm žymiai trumpiau, tas vyko trumpesnis įkvėpimas, o iškvėpimas žymiai ilgesnis. Tai iš kurgi pas mus to liktai oro daugiau yra kažkaip tai. Nes mes per leisdami galim jį truputėlį reguliuoti, ar ne? Tai va, gerai. Tai dabar nauda jau supratom, kokia žema atrama. Kitas mūsų pratimas grojimas akordeonu. Akordeono neturim, nei vienas, ar ne? Bet grojimas akordeonu, pamatysite, vėlgi mūsų rankytės, čia įsivaizduosim klaviatūrą, turbūt gal netgi tokių kaip bajanų turėtumėm groti ir turėsim su rankytėm dirbti truputėlį. Bet pradžioje noriu paprašyti dar kartelį tokį prieš pratimą, dar kartelį per nosytę, trumpai, giliai įkvėpti. Tokį parodau. Jaučiat, kad giliai įkvėpėt? Pasistengiam tik tai nekilnoti pečiukų, bet jeigu pasikelia nieko tokio, jie palaipsniui nusės. Dar kartelį. Na, o dabar pradėsim groti. Rodau, su Magdalena kartu jau galim pradėti rodyti. Staigus judesys, staigus toksai. Staigus susitraukimas. Jauskit, kad giliai įkvėpėte per nosytę, giliai. Tiesiog turite čia įkvėpti. Ant abiejų kojyčių stovim, kojos nesulenktos.
Ačiū, ačiū, ačiū. Ar sušilote nors kiek? Galva apsisuko kažkam, matau. Jeigu reikia kristi, tai turit kėdutės, galit lėtai atsisėsti. Kad nekristumėt, nes galva tikrai gali apsisukti. Dėl ko jinai apsisuka? Todėl, kad mūsų smegenys gauna daugiau deguonies. Mes aktyviau kvėpuojame, mes kvėpuojame giliai, nori, nenori. Per šitą trumpą įkvėpimą mes įkvėpiame labai giliai. Labai giliai. Iškvėpiame lygiai taip pat. Taip cirkuliacija vyksta nepaprasta. Dabar šitą patį pratimą mes pabandysime padaryti greitinančią tvarką. Taip, kad trupučiuką žiūrėkite maždaug tempą, kokį aš duosiu ir jūs lygiai tą patį turėsite daryti. Judesiai staigesni. Nepasimeskit. Atsipalaiduojat, pailsite porą sekundžių. Ar pasijautėt geriau nors kiek? Iš tikrųjų, tai iš karto mūsų smegenys pradeda, va dabar po kelių sekundžių, po minutės jūs pajausite, kad jūsų mąstymas skaidresnis yra. Nes jūs pravalėte, praplovėte savo, galima sakyti, smegenų sistemą su kvėpavimu. Na ir kokį mesgi čia naudojame kvėpavimą? Magdalena. Tai kvėpavom giliai į diafragmą. Ką aš irgi norėčiau paantrinti, kad atsirado daugiau energijos, kad viskas jaučiu, kad jeigu prieš tai aš pajutau tiesiog, kad gilų kvėpavimą, tai dabar aš jį visiškai suaktyvinau, išjudinau diafragmą ir atrodo esu labiau pasirengus darbui. Taip, teisingai. Ir dar reikėtų pasakyti, kad šitas pratimas ypatingai naudojamas sveikatingumo tikslais. Šitas pratimas yra iš tikrųjų irgi lygiai taip pat gydomasis ir jūs, jeigu susirgsite, kas dabar labai dažnai vyksta, plaučių kažkokiom tai ligom, jūs galite gydyti netgi kosulį. Bet reikia žaisti, reikia po truputėlį greitinti, iš pradžių, kaip sakiau, minutę, kad priprastum, paskui truputėlį greičiau minutę, dar viena, tada dar viena minutė, dar greitesnis tempas ir iš tikrųjų tas procesas vyksta labai greitai. Na, man atrodo, kad jums labai pasisekė dabar, jūs šiek tiek praventiliavote savo plaučius. Na ir kitas mūsų pratimas dabar vadinasi automobilis. Mes perinam prie transporto priemonių. Įsivaizduojate, jeigu kas nors nemokate vairuoti, tai žinokite, kad čia tikrai vairuosite. Mes įkvėpsime ir burksime, kaip maži vaikai, bet aš būsiu ta dirigentė. Dabar ką turiu paminėti dar? Vat pabandysite padaryti garsą. Padarykit. Ne, trumpa. Taip. Uždėkit rankytę ant pilvuko. Kas vyksta? Yra ataka, ane? Galima sakyti, kai mes darom yra kietoji ataka. Mes kietai čia dirbam, mūsų pilviukas dirba kietai. Tai dabar šitas pratimas yra išskirtinis tuo, jeigu jums kuris nors vaikas pasakys, kas yra ta atrama, aš visai nežinau, aš nesuprantu, kur man ten atsiremti, ar į grindis, kur aš galiu čia atsiremti. Tai va čia ir yra ta jūsų atrama. Ane? Ir šiandieną mes labai daug ją naudosime ir apie ją kalbėsime, apie tą mūsų reikalingą atramą dainavime. Dabar aš, kaip sakiau, būsiu dirigentė, aš būsiu vairuotoja pagrindinė, jūs važiuosite ir lygiai, kai pasibaigia oras, įkvėpėte iš naujo, kilsime į kalniukus, nukrisime, mašina užges ir taip toliau. Bet aktyvus, viena rankytė čia turi būti, o su kita galite kartu su manim diriguoti, jeigu norite. Na ir pradedam važiuoti.
ką daro mūsų pilvukas, jaučiam ir vėl kylam aukštyn. Raliai. Kosmosą skrendam, laikom, atsikvėpiam. Rankytės ant pilvuko. Ilgiau padarom. Jaučiate, kur jūsų atrama, mėly vaikučiai, ar jaučiate, kur jūsų atrama buvo? Jautėte? Ta vietelė, kuri labai aktyviai dirbo. Ir dabar mes naudojame žemą šonkaulinį diafragminį kvėpavimą, nes mūsų diafragma irgi leidžiasi. Žemą šonkaulinį, kuris yra labai reikalingas. Nauda, vėlgi, sujudinom visą savo kūną. Magdalena, kągi mes dar padarėme? Dar šitas pratimas yra labai naudingas, nes visai nejučiom mes praėjom per visą savo diapazoną. Be jokio lūžio, bet... Mes keitėm registrus ir niekas net nebuvo jokių lūžių, kas paprastai, jeigu einam iš žemo į aukštesnį, kartais būna lūžiai, jeigu iš aukštesnio dar į aukštesnį galvinį, tada vėlgi ten lūžta. Mes dabar nieko nejautėm, ne? Mes tiesiog pravažiavom ir praplėtėm savo diapazoną. Taip, ir apšildėm, atrodo, visus rezonatorius be jokios varžos, vedamų kvėpavimų, be jokio įsitempimo, nes ant aukštų natų labai norisi įtempti balsą, o čia visiškai be jokios varžos. Taip, taigi tas burzgimas atrodo vaikiškas žaidimas, paprastas, bet yra labai labai naudingas. Ar vaikučiai tą patį pajutėt? Ar jautėt, kad važiavot su mašina, jautėt, kaip burzgėt? Gerai, į viršų, kai burzgėm, turėjo galvytė net tokia visa rezonuoti. Ar jautėt, kad rezonavo? Netgi galva. Gerai. Na, keičiam transporto priemonę. Naudų daug suradom, o dabar kaip įsivaizduojat, kokia kita transporto priemonė? Kokią jūs norėtumėt pasirinkti? Laivą. Laivą, ne, šita netinka, bet galėsim ir apie tai pagalvoti. Geras pasiūlymas. Na, aš keiščiau dabar į motociklą. Į motociklą mes turėsime pakeisti priebalsę R. Lygiai tą patį darysime. Bet dabar mes turime du variantus. Yra aštri priebalsė, parodau. R, aštri. Ir priebalsė R, naudojant orą. R, r. Na ir padarykim dabar visi. R, r. Labai gerai. R, r. Dabar rodau su rankom, kodėl. Nes dainavime labai daug yra įsivaizduojamų dalykų. Aš netgi, aišku, mūsų balso klostės yra šitoj vietoj, faktas. Bet dainavime mes įsivaizduojame, kad tą R mes netgi tariame apačioje. Va čia tiesiog iš mūsų pilvuko. R. Ir dar kartelį. R. R. O dabar padarote aštrę. R. R. Yra skirtumas, ne? Iškart vargsta mūsų klostės balso, iš karto gerklose kažkas nepatogu darosi. Taigi, šitą pratimą siūlau atlikti tik su oru. Man pačiai kažkada tai buvo šitas pratimas nuostabiausias atradimas. Taigi, dabar pabandysime lygiai taip pat, aš jums diriguosiu, vairuosime ir jūsų su rankyte laikote vieną čia, o su kita vairuojame ir važiuojame su to motociklu. Bet būtinai tik su oru. Ką daro pilvukas? Smūgelis yra, kietoji ataka. Žemyn. Išvažiuoti reikia. Dabar ratu. Stojam. Ir dar kartelį tą patį, kad jūs pajaustumėt, kad iš apačios imate. Ką pilvukas daro? Jaučiate? Ataka yra dabar minkštesnė, ne kieta. Ir vėl. Ačiū. Na, ačiū. Sušilote turbūt irgi. Kokia nauda? Kokią mes naudą gavom? Jeigu prieš tai labai lūpos atrodo
aktyvavosi, kas irgi labai yra svarbu dainavime, kad lūpos būtų neįtemptos, o minkštos. Tai Taip. praeitam pratimę pamiršau paminėti, kad atpalaidavo visiškai žandikaulį ir lūpas, o ši čia kaip tik aktyvavo liežuvį. Tai irgi labai svarbu dainavime. Labai svarbu. Liežuvį mes dar turėsim vieną pratimą su liežuviu, bet iš tikrųjų, kaip tą liežuvį mankštinti, yra dar keletą pratimėlių. Bet šiandieną mes jų nerodysim, tik galiu pasakyti, yra katytė, kuri laižosi savo liežuviu, sakysim, paskui dantų valymas, irgi liežuviu apvalyti dantukus yra labai sveika, prieš kalbėjimą, va dabar matau, kad daro kažkas tai. Bet dabar mes pabandysime, tiesa, dar pabaigsime kalbėti apie šitą pratimėlį, kad iš tikrųjų mes suaktyvinom savo liežuvį. Jisai buvo labai aktyvus, ane? Netgi truputėlį aš sakyčiau, kad pasijautė lūpose tas aktyvumas man, nors ir laisvos tos lūpos, bet tas virpesys, jisai visą mūsų viršutinę priekinę dalį truputėlį suvirpino. Dabar ką mes jautėm? Žema atrama, ane? Pasakykite ilgiau. Taip. Atrama, kuri mums būtina ir reikalinga dainininkams, tiek klasikams, tiek džiazo atlikėjams, tiek populiariosios muzikos, tiek miuziklo atlikėjams. Visiems reikalinga mums ta atrama. Naudojant žemą atramą, balsas auga ir gražėja. Ne per vieną dieną, bet jisai auga ir gražėja. Ir Magdalena tikrai gali tai patvirtinti. Dar norėjau pasakyti, kuo man patinka šitas pratimas, kad darant būtent su oru galima visiškai praplėsti savo diapazoną, nes irgi neužsiveržia balsas kylant aukštai, jisai su oru ir jis laisvai praeina. Taip. Ir net nepagalvoji, kitą kartą galvoji, tokiam diapazone net nedainuoji, ne aš nedainuoju, kur buvau užkilusi. Bet tai rodo, kad mes turime galimybės. Ir jeigu mes treniruotumėm, darytumėm pratimus, mes tikrai tą balsą savo praplėstume. Taigi, labai ačiū. Ir dabar kitas mūsų, nebe transporto priemonė, bet instrumentas. Norėjau sakyti, anksčiau mes vadindavom dalgiu, dabar vadiname žoliapjovę. Labai juokingai skamba tikrai, bet ta netgi žoliapjovė prasideda nuo priebalsės ž, kuri yra iš tikrųjų labai naudinga. Tai dabar, pavyzdžiui, va tą ž priebalsę, pratęskime priebalsę ž, tiesiog pratęskim. Taip, gerai, šaunuoliai, dar ž, ačiū. Ir dar kartelį ž. Ar jaučiate, kaip atsiremia? Čia yra tobuliausias atramos pojūtis. Mums reikalingi pojūčiai. Norint dainuoti, mes turime jausti save, savo kūną. Mums pojūčiai. Tai ž priebalsė, jinai yra tobula. Pajausti mūsų atramą. Kai tik žmogus pasimeta, dainuoja kūrinį ir viskas sukilo, kvėpavimas sukilo. Va dabar tą ir padarysime. Mes dabar su ta žoliapjove prapjausime vieną va tokią juostą, ne? Žolės. Prašau. Ačiū. Į kitą pusę. Taip. Taip. Dabar mes su ta žoliapjove sujungsime du garsus. Tas dvi vejas, kurias prapjovėm, tai be atsikvėpimo. Prašau. Įkvėpt. Aktyviai įkvėpt. Įkvėpt. Bet svarbiausias dalykas, jeigu mes tik darysim ir nieko nejausim, nėra prasmės daryti. Jeigu mes jaučiam, tai iš karto yra atsakymas. Taip, Magdalena? O vat sakot, įkvepiam ir darom ž. Taip. O tai įkvėpti bet kaip galima? Galima, šiuo atveju galima bet kaip. Galima ir per nosytę, ir per burnytę. Bet per nosytę yra žymiai gilesnis kvėpavimas. Tiesiog nosytė suponuoja tą tokį, žiūrėkit, iš karto gilų kvėpavimą. Jeigu per burnytę, jau kuris moka įkvėpti giliai per burnytę, yra labai patogu ir gerai. Įkvėpi giliai, ane? Tai tinka ir tas variantas, reikia ugdyti ir kitą variantą. Bet pradžioje dažniausiai mokomos yra su nosytės pagalba. Labai ačiū už tą klausimą. Na, padarėme dvi vėjas, sujungiam, dabar 3 vėjas sujungsim, ane? Tik po to atsikvėpiam vėl.
Ačiū. Sujungiam 4 vėjas. Gerai, ačiū labai. Na, o dabar mes galime pabandyti padaryti, pas mus buvo atvažiavęs iš užsienio pedagogas ir lygiai taip pat. Labai nustebau, kad naudoja priebalsę ž, bet jisai vėlgi kaip dirigentas naudojo ir aš dabar parodysiu jums, kaip daryti. Ir mes darysim iš apačios ž imsim ir iš viršaus. Tarytum kviestumėm taip žmogų kažkokį. Ž, ne, dar kartelį. Ir iš apačios. Ačiū. Ar pajautėt, kad pojūčiai kitokie šiek tiek yra? Netgi su tos rankos pagalba šiek tiek kitaip jautėm šitą mūsų atramėlę. Na ir dabar galime tą ž priebalsę. Visaip galvau, kaip sujungti su balse. Jaučiam atramą, kaip dabar tai balsiai pajausti atramą. Na ir mes su Magdalena panaudojam žodį žygis, ane? Žygis. Dabar bus 2 judesiai su priebalse. Žygis. Tik neatskirkime į, ką aš dabar parodžiau negerai. Tai dar kartelį visi kartu darysime. Žygis. Ir dar. Žygis. Ir dar. Žygis. Na, dar. Žygis. Toliau galima žaisti. Ir tuo pačiu jūs jausite savo atramą. Na ir ką mes šiandieną naudingo pajautėm su mūsų priebalse ž, su žygiu. Tai aišku, kad yra diafragma, ž net neištarsi be aktyvios diafragmos ir atramos. Bet darant šitą pratimą, man didžiausią fokusą aš turiu dėti būtent į tą pilvo darbą. Nes jeigu aš bandau natą paimti, atrodo labai lengvai gali užsiveršti stygos. Bet jeigu visą imant su pilvo diafragmos atrėmimu, tai tada labai geras pratimas. Labai gerai pažadina visiškai atramą. Mes juos trumpinom šitos pratimus, su jais reikėtų tikrai ilgiau žaisti. Aišku, kad su vienu ir dar pagalvojat apie kažkokią kūrybišką interpretaciją, ar melodijos, ar sakysim kažkokio tai veiksmo netgi, bet visada skatinti reikia savo pojūčius, savo ir to žmogaus, kuris šalia jūsų yra ir už kurį jūs esate atsakingas. Na va, o dabar mes galėtumėm pereiti prie kito pratimo. Tai yra pratimas, kurį naudoja praktiškai visi, bet didžiausia dalimi klasikai. Dainavimas mormorando. Pas mane jisai vadinasi kitaip. Italų kalboje bokačiūza, o mano pavadinimas yra karvytės mūkavimas. Tai dabar jeigu ta karvytė mūkia, nu tai aš jums dabar parodysiu, kaip jinai turėtų sumūkti taip jau tikrai pievoj stovinti, tokia jau gerai pavalgiusi ir jau nori, kad jau ateitų ją pavėdėtų kažkur taip. Nu, taip, tuoj. O ne, kokie obertonai, aš net nežinau, kad tokį žemą balsą turiu. Tai dabar visi kiti pabandom, bet iš apačios su tuo tokiu visiškai atrodytų iš pilviuko traukiu tą garsą, ne? Rodau tą rankytę tiesiu dėl to, kad tai yra liktai frazės pabaiga, liktai frazės galas. Ir ta frazelė mums dažniausiai būna numesta, ypatingai mokinių ar dainininkų, netgi kai kurių. Mums kiekvieną kartą frazelę reikia pratesti. Tai ta karvytės, tas mūkavimas va šioje vietoje ir yra tas toks lyg pratesimas. Nu ir dar kartelį. Pabandom aukštesnėje tonacijoje, gal karvytė tokia jaunesnė. Bet iš apačios paimkim. Na, o dabar, kadangi mūsų, kaip mes viską, ar jautėme, jautėm savo atramėlę, jautėm, kad iš apačios ėmėm, bet vienas dalykas dainavime yra labai blogai šitam pratime. Kuris?
Uždara burna. Burna visiškai uždara, plokščia mes uždarė. Kaipgi dainuoti su ta plokščia burna? Mes turim kažką tai pakeisti. Mes ir keičiame. Mes įdedam kamuoliuką į burną. Ir dabar tą patį padarysime su kamuoliuku. Burnoje apžiojam kamuoliuką. Pajaučiat, liežuvis turi gulėti. Gomuriukas apvalus, pakilęs. Didelis kamuoliukas. Ir... O dabar pabandysime, jau iš karvytė taip nemūks, nors kartais gali ir sumūkti, bet dabar tą garsą paimsim iš apačios ir taip ir kelsim į viršų, kiek aš rankytę kelsiu, kiekvienas kiek galės, ne? Taip, dar kartelį. Taip, dabar galime netgi iš šito garso pereiti į kitą įdomų garsą, į sirenos garsą. Aš suksiu ratelius ir jūs būsite kiekvienas sirena. Jūs kleisite sirenos garselį, gerai? Bet apžiojame kamuoliuką, jauskite, kas darosi. Atramėlė, rankytė čia, atramėlė veikia, iš čia garsą imam. Dar kartelį. Na va, tikrai gerai, labai geri mokiniai, galiu pasakyti, labai gerai darėte. Magdalena, ką mes dabar jau pajutėm, nes čia jau labai daug visko, labai daug visko. Pirmiausia, tai man patinka, kad su šito pratimu labai galima tarsi vidinių stebėjimų stebėti savo gerklę, kad jinai būtų erdvi, apvali, kad garsas turėtų kur rezonuoti. Tai vat, į tai, nes tai yra labai svarbu dainavime, kad būtų erdvė. Ir irgi taip pat, kad visas garsas yra aukštas ir žemas, ateina be jokio lūžio, o atremtas yra vedamas kvėpavimo. Taip, ir ką mes dar jautėm savo rezonatorius. Mes per šitą mūkavimą pradėjom jausti savo rezonatorius. Pradžioj netgi žemai jautėsi krūtininis registras, ne, paskui perėjo į galvinį viršuje. Viskas ir nosis labai rezonavo, ypatingai per marmorando mes jaučiame savo nosies rezonatorius žandukų. Dabar tiesiog aš labai džiaugiuosi, kad iš tikrųjų, kad jūs darėte ir aš tikiuosi, kad jūs jautėt. Per tokį trumpą laiką mums labai sudėtinga pajausti viską, ką mums reikia, bet vis kartojant, vis žaidžiant, sustojam, gerai, nepajautai, dar kartelį padaryk. Nu, vaikučiai mūsų, ar pajautė dabar? Taip, tikrai? Ir pajautėt, ką reiškia, kai burnytė atidaryta? Tai čia yra pratimas, kurį naudoja, kaip minėjau, klasikos dainininkai. Tai jie dainuoja, sakysim, naudodami ir terciją, terciją. Ir naudoja trigarsį. Galima per oktavą naudoti. Dar nepaminėjau, kalbėdama apie kitus pratimus, kad ypatingai pratimų žaidimus, kad ypatingai tinka naudoti, nepatikėsite, bet mašinėlė ir motociklas. Mes dainuojame būtent jau paskui, kada jau išmokstam jausti kažką, mes būtinai pamoką pradedame nuo burzgimo ir nuo priebalsės R, nuo motociklo. Magdalena, truputėlį, jeigu galėtum, dabar parodysim, gerai? Sakysim, mes jau dabar su Magdalena šiek tiek pažengusios esame, tai pradėsim ne marmorando, o mašinėlio burzgimą per oktavą, ane? Pabandome per oktavą, tik atsimeni, neskubam, padarome truputėlį virš galvos, lyg tai mūsų tas ratas. Ačiū labai, galite atsisėsti dabar. Dabar virš galvos tas ratas lyg tai sustotų. Žinot, kaip yra Palangoje velnio ratas, vadinamas tas ratas, kur sukasi, lyg tas mūsų garsas viršuje truputėlį stapteltų. Mes tik porą frazelių parodysim. Prašau. Taip. Šito vietoj gali dar daugiau duoti truputį galvos. Taip, šaunuolė.
lipsim žemyn, būtina nueiti į viršų ir tada iš karto eiti žemyn, bet šį kartą taupydami tą mūsų laiką. Na ir lygiai taip pat labai norėčiau parodyti su priebalse r. Koks yra skirtumas, kada yra daroma r. Mes galėtumėm daryti, kaip klasikoje dažnai daro, r. Bet tai trupučiuką gali dėti per stygas, per klostės balsą. Tai per oktavą. Bandom. Taip. Taip, viršuje užsilieki taip pat. Taip. Daugiau su oru dar panaudok. Taip, ir vėl. Oro daugiau panaudok. Taip. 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 Galėtumėm dar aukščiau lipti, bet tiek to šį kartelį. Tai va tokie panaudojimai mūsų žaidimų pratimų su instrumentu. Ir kiti lygiai taip pat gali, ir žoliapjovė lygiai tas pats. Sakysim, dar norėjau pasakyti, norint pajausti kietąją ataką, priebalsę r darom tokį variantą. R. Kerti daugiau. Taip, kerti. Taip, kerti. Taip. Taip. O dabar norint panaudoti mūsų priebalsę ž, mes darom tokį variantą. Taip. Ir taip toliau, bet mes dar netgi padidinam, mes padarom oktavą. Taip. Dar aktyviau. Taip, ačiū labai. Tai va, galimi tokie variantai tikrai kūrybiškai žiūrint ir ieškant, bet kiekvieną kartą pagalvojant, kokia nauda gali būti. Ar pajaus tą atramą, ar ta ryklė bus laisva, ar pajausime rezonatorius galvoje, ar krūtinėje. Ką pajaus tas žmogus? Kiekvieną kartą po pratimo reikia klausti. Ką jautei? Man nebeįdomu gal, bet aš vis tiek turiu klausti. Magdalena, ką dabar jautei? Pasidarė šilta, pajutau raumenų darbą. Nu jo, nes šito ž neišeina jo pasakyti be atramos, tai čia nori, nenori dirba raumenis. Tai... Ir ž, o su r, su ataka kietąją? Taip, r irgi pajutau ataką kietąją, ypač tararam. Kai dainavom oktavą, pati nustebau iš tiesų, kaip maloniai ir aukštai nuėjom, nes su oru, vis man pasakėt pastabą su oru, tai iš tiesų net surezonavo galvoje, atrodo. Gerai, ačiū labai. Na tai va, tokie mūsų pratimai. Tai dabar pertraukėlė. Primenu, kad pas mus svečiuose šiandien docentė Eglė Juozapaitienė, kuri dirba su Vilniaus kolegijos muzikinio teatro studijų programos studentais. Tie studentai ruošiami atlikti miuziklus ir docentė turi unikalią vokalinių pratimų sistemą, kurią šiandien mums ir toliau pristatys. Ačiū labai. Ačiū. Ačiū, kad visi sugrįžote į savo vietas. Ačiū vaikučiam, kurie irgi nuostabiai dirbo pirmąją dalį. Na ir dabar mes pratęsime savo žaidimus. Dabar prasidės tokie žaidimai, kaip pasakyti, nelabai estetiški. Tai todėl šiek tiek ir dabar tempiu tą gumą, nes kaipgi dabar reikės pristatyti. Čia mes visiems turėsime rodyti savo burną, bet mums reikalinga, nieko nepadarysi. Kasgi dainavime reikalinga? Reikalinga žema atrama, reikalingas pojūtis, kad tu įkvėpi giliai, su raumenukų pagalba tu išplėti savo visą, aš vadinu šitą visą dalį kubiliuku. Jeigu išsiplečia tas kubiliukas, jau gerai. Ir traukiame garsą. Garso traukimo pojūtis yra nepaprastai svarbu. Ką jau kalbėti apie mūsų šitą dalį, kur turi ir burnoje, ir gumurys, ir kietasis yra, ir minkštasis gumurys, kur daro didžiausią įtaką dainavime. Na va, ir dabar jums pristatysiu, kaip ir minėjau,
Nu tikrai neestetiškas pratimas, bet aš, kadangi esu kartais pikta pedagogė dėstytoja, aš savo studentus paverčiu kai kuo. Paverčiu šuniukais. Šuniukas, kuris bėgo ir kas atsitinka su tuo šuniuku? Pavargęs sustojo. Kaip atrodo tas šuniukas, nebūtinai stovėti 4, bet kaip atrodo tas šuniukas, kuris pavargęs sustojo? Kas atsitinka? Vaikučiai, kas atsitinka su tuo šuniuku? Visiškai teisingai. Jis neiškiša, jam iškrenta liežuvis. Visiškai laisvai iškrenta liežuvis, ane? Ir kas pasidaro, mūsų ryklė pasidaro laisva, absoliučiai. Kas dainavime turi didžiausią įtaką. Šita vieta, jeigu mes einame per mūsų pereinamas natas, mes dažniausiai šitą vietą pajaučiame kaip patys ir užsismaugiame. O jeigu mes tik tai panaudojam šuniuką tuo momentu, nu toj parodysiu, atsiprašau labai. Magdalenas tokis ir toj pastatysim visus vaikučius ir darysim tą. Magdalena parodyk, kaip atrodo šuniukas, stojatės visi. Taip, biškiai į priekį, taip, biškiai į priekį. Nu, nelabai gražu, suprantu. Bet mes turime iškišti liežuvį taip, kad mums skaudėtų liežuvio šaknį. Liežuvis, čia apatinis žandikaulis, demonstruoju. Taip, ačiū, būtinai jūs privalote kartu daryti. Dabar apatinis žandikaulis, viršutinis žandikaulis. Čia liežuvis, taip. Tai mūsų liežuvis turi taip iškristi. Taip, kad mes jaustumėm liežuvio šaknį. Taip, ir netgi šiek tiek skaudėtų jį, taip, patampyti, iškristi ir jūs pajausite, koks kvėpavimas dirba šiuo momentu. Galima ir atsisėdus daryti, leidžiu ir atsisėdus. Taigi, trupučiuką atsistojus pasilenkiam, bet atsistojus yra patogiau, nes šiek tiek į priekį, uždedam rankytės ir išmetam liežuvį. Nuostabiai dar. Na ir ką pajautėt? Ką pajautėt, vaikučiai? Ką pajautėt? Žemą atraminį kvėpavimą. Jūsų dirbo, jūsų kubiliukas, jūsų pilviukas darė tokią mankštą. Ar pajautėt, kaip tik tai pečiai net nejudėjo, kaip nekeista? O iš tikrųjų, atsiprašau labai, choro artistai dažniausiais atvejais būna taip įkvėpia orą ir dainuoja, ane? Taip negalima. Ir šiuo atveju... Atsiprašau, vėl kaip rodo, vaikučiai rodo, kaip gražiai liežuvis iškrenta su visa šaknim. Ir publika taip pat, prašau. Kuo ilgiau iškišite daugiau, tuo yra naudinga. Pečiukų nejudinam, viskas juda čia, viskas juda čia. Taip, šaunuoliai. Kągi mes dabar padarėm? Dar kartelį padarysim ir įkišim liežuvį į normalią poziciją ir įkišim jį kaip laivelį. Kai padarysim iškišę liežuvį, pratimėlį, pabaigsim dar ir tada jį traukiame ir paliekame laivelio formoje. Gerai, trumpai padarom dar kartelį. Laivelio forma, laivelio forma. Šaknis guli. Dabar įtraukia liežuvį, jisai guli, alsuojam lygiai taip pat. Bet liežuviko neiškišim. Jisai prie dantų, liežuvis jaučia dantenas, nereikia iškišti liežuvio. Padidinkim tą kaklą, padidinkim erdvę, taip kaip jautėm, kad jisai buvo išmestas. Kai buvo liežuvis išmestas, ten buvo šulinys. Dabar jūs turite jausti lygiai tą patį. Lygiai tą patį. Mačiau, kad pas kitus net susiaurėjo kaklas. Reiškia, nejautė tą pačią. Dar kartelį. Išmetam liežuvį, porą palsavimų ir traukiam liežuvį ir lygiai tą patį pojūtį jaučiate kakle. Gerai? Pajudinat tą aptinį žandikulį. Ačiū, šaunuoliai. Ką mes dabar padarėme? Šuniukas niekada nejudina apatinio žandikaulio, o mes perėjome prie kito vaidmens. Mes perėjome prie kupranugarių. Kaip kupranugarius valgo? Jis judina apatinį žandikulį. Turiu pasakyti, kad dainavime apatinis žandikaulis turi vieną didžiausių reikšmių. Nes jeigu tu užsiverži, arba garsas yra aštrus, tai dažniausiai būna atkištas žandikaulis arba gilin nuėjęs.
Žandikaulis turi būti laisvas. Ir ką mes dažnais atvejais, kai dainuojam pratimus, ką aš sakau Magdalenai? Pajudinti dainavimo metu, aš prašau pajudinti žandikaulį, kaip kuprinugaris valgo, pajudinti žandikaulį. Štai va, taip gražiai mes perėjome iš šuniuko alsavimo prie kupranugariaus jau. Tai dabar kokią naudą jautėt, nes tikrai jautėt tokią naudą čia, sakysim, šitoj vieteliai pas jūs, taip pas visus dirbo. Tai kasgi čia dirbo? Diafragma. Visiškai diafragminis kvėpavimas buvo. Žemas. Svarbiausia pasakyti žemas, šonkaulinis, dėl to, kad labai plėtėsi mūsų šonkauliai raumenų pagalba. Ir mūsų žemas šonkaulinis diafragminis kvėpavimas. Ir taip ventiliavosi. Jautėte, ar ne? Taip. O šulinys, tai nors trauk, ką tik nori, didžiausią kibirą. Liežuvis. Turėjo mankštą liežuvį. Taip. Visą šitos pratimus darant, jisai nusileidžia liežuvio šaknis, kas yra labai reikalinga dainuojant, kadangi tai sukuria papildomos erdvės burnoj, kad natos turėtų kur rezonuoti, jom reikia erdvės. Tai liežuvis ir gomurys sukuria papildomą erdvę. Tai šitas pratimas tam labai gerai. Taip. Ir iš tikrųjų, vat, būtent šaknies nuleidimas, kaipgi pajausti, kad tą liežuvio šaknį nuleidai. Liežuvis dažniausiai yra toksai nevaldomas, kai mes kalbame, bet dainavimo metu jisai būna, kad pakyla kaip kalnas, jisai užkemša visą mūsų ryklę, visą erdvę, kur turėtų skambėti ir rezonuoti. Paverčiu. Tave, šuniuku, greit parodyk. Iškišk. Tave paverčiu, šuniuku. Šaunuolė, šaunuolė su pilvuku, alsuk. Taip. Šuniukas. Negauna garso. Taip. No. Jauti laisvę, pabandyk, nebijok iškišti, kad skaudėtų liežuvį. Visiškai, taip. Taip, labai svarbu iki galo iškišti, nes tada būtent ir pasijaučia ta raumens pačio darbas. Taip. Ir kodėl dar norėjau paantrinti, svarbu tą žandikaulį pajudinti, nes jeigu tik įsitempia žandikaulis arba lūpos, iš karto įsitempia ir klostės ir tada tas garsas ir gaunasi užvežtas. Tai jeigu kažkur sunkumai, reikia pajudinti žandikaulį, atpalaiduoti. Žandikauliukai į šoniukus. Yra iš tikrųjų ganėtinai pradžioj sunku, bet paskui, kai įpranta, tai net negali to atsikratyti. Bet žandikaulio atpalaidavimas padeda iš tikrųjų garsą išlaisvinti. Garso kokybė atsiranda visiškai kitokia. Tik negalvokite, kad atpalaiduosit per 1 sekundę žandikaulį ir viskas pasikeis. Tai yra pastovus, kartais nuobodokas darbas, bet vėlgi per žaidimus jis linksmesnis. Tai va, vėlgi, man labai patiko, kad visi supratote, ką darėte ir puikiai darėte, tik atsiminkite, kad liežuvis praktiškai turėtų smakrą jausti arba dar net daugiau iškišti, jeigu darysite šuniuko alsavimą. Na, o dabar mes prieisime vėlgi prie to pačio liežuvio, kitas pratimėlis, kurį visi žaidėt vaikystėje. Arkliuko jojimas, ane? Paprastas, parodykit, kaip jojate. Taip. Bet vieni jojate, o kiti jojate, ne? Tai plačiai ir siaurai. Yra platus jojimas ir siauras. Tai dabar 2 kartai plačiai, 2 kartai siaurai. Kuris labiau patinka? Kuris variantas labiau patinka? Siauras ar platus? Kuris labiau skamba? Kuris labiau skamba tau? Į žemumą, kur darom, į apvalumą. Kur darai siauresnis. Taip, siauresnis iš karto žymiai geriau skamba. Tai dabar padarysime 2 platus, 4 siauri. Prašau. Ačiū. Dabar uždėkite rankytės čia, ant savo smilkinukų ir pabandykite pajausti ir išgirsti šiek tiek, ką jūs darote. Dar kartelį. Ar jautėte, kaip dirbo žandikaulis, kaip jūsų atsidarinėja erdvė, jautėte? Per šitą pratimuką mes galime naudoti, sakysim, ritminės įvairias figūras. Jeigu yra mažiau žmonių, mažiau mokinukų, sakysim, 2 ir galima vieni muša.
vien tik tai tokį vienokį ritmą, kiti kitokį. Dabar šiuo atveju tikrai to nedarysime, nes šiek tiek to laiko gaila, bet kuo svarbus šitas visiškai paprastas, primityvus pratimas? Kuo? Kuo, Magdalena? Čia ne tik, kad pats liežuvis kaip raumuo yra treniruojamas, bet ir abu du gomuriai dirba. Ypač per tą, jūs pastebėkit viduj, jausmas, kad giluminiai gerklėje atsidaro tarsi erdvė. Nes čia minkštasis gomurys pakyla. Tai... Visiškai teisingai, šaunuolė. O kietasis gomurys, nors jisai pasirodo nesiaurėja, bet pojūtis, jausmas yra, pasižiūrėkite, lyg tai jisai kaip arka susiaurėja. Jisai labai aktyviai dirba. Ir tas pojūtis yra labai svarbus. Nes paskui imsim ir kitus pratimėlius, kur irgi tas pojūtis bus. Bet labai svarbus tas pojūtis lyg susiaurėja, nes yra iš tikrųjų balsių, kurios mus turėtų būtent eiti per tą siaurumą, per tą siaurą arką. Ne visai siaurą, gink dieve, bet per siaurą arką tokią. Tai arkliuko jojimas iš tikrųjų tą parodo. Ir kitas dalykas, pabandome gal, ar yra atramos darbo ar ne. Vienu atveju galime jausti, jeigu dirbame su apačia. Aš, pavyzdžiui, galiu dirbti su apačia, bet galime arkliuką daryti ir be atramos. Taip pat šitą pratimą. Reiškia, ką mes padarom? Didžiausią mankštą liežuviui. Didžiausią mankštą liežuviui. Jisai tiesiog netgi va šiek tiek ir skauda, ar pajautė, dabar skauda šiek tiek ir šaknį ištempta yra. Labai yra sveika, tarp kitko, moteriškiam. Tai va. Dabar arkliuko jojimą baigėme, apie liežuvį pakalbėjome ir dabar prieiname prie kito mūsų nepaprastai gero pratimo, kurį aš mėgstu, kuris vadinasi pelėdžiukas. Ką daro pelėdžiukas? Ūkauja, ane? Ūkauja, ką daugiau gali daryti? Tai dabar aš parodysiu, kaip maždaug aš įsivaizduoju pelėdžiuko ūkavimą. Nu ir visi pabandykim pakartoti. Dabar liktai ir garsą išleiskime. Jaučiat mūsų žemos atramos, mūsų pilviuko visą darbą, jaučiate viso kvėpavimo, kaip aktyviai jisai išsipučia, kaip aktyviai atgal eina, kaip aktyviai į priekį, kaip atgal eina. Ar jaučiate kvėpavimo stulpą? Dabar dar kartelį padarykit, dabar pajauskite tik kvėpavimo stulpą per šitą pratimą. Kur tas oras teka, jaučiate? Va šitoj vietelėj turit pajausti tą oro tekėjimą. Jaučiate oro? Labai svarbu, labai ačiū, nes tai dainavime yra labai svarbu. Dabar gal nelabai tai primena tą pelėdžiuką, ne? Tas garsas. Bet dar kartelį pabandom padaryti, dabar jausime žemą atramą, jausime mūsų šito, sakysim, gelbėjimo rato šito darbą ir tuo pačiu jausime mūsų oro stulpą. Pabandome. Taip, ačiū. Reikėjo kilti truputėlį viršų, aš su rankytėm kilau. Dabar jautėme oro stulpą, turėjote jausti, ane? Oro kvėpavimo stulpą. Dabar kas yra labai svarbu šitam pratime? Kad iš tikrųjų, ar jūs pajutėt, kad vieną garsą traukėte, kitą išstumėte? Pajutėt? Įkvėpiu garselis. Kitą išstumėte. Pajautėt? Nes tai yra labai svarbus mūsų pojūčiai. Dar kartelį dabar viską tą patį darote. Bet dabar vieną garsą traukėte į save, jaučiate. Ir su rankyte galite daryti tą. Ir tiesiog pajaučiat. Traukia į save garsą, bet garsiuką. Įkvepiant orą ir tuo pačiu iškvepiant orą garsiuką. Taip pat bandom. Ačiū, labai teisingai visi darėte. O dabar mes šitą patį žaidimą, pratimą galime padaryti su kažkokiom intonacijom, ne garsinėm. Tai dabar
Pabandome, aš jums rodysiu vėlgi, surankyte kiek aukštai ir jūs turėsite taip aukštai užkilti. Darom. Na ir dar kartelį lygiai tą patį. Na, matote, kaip per tą paprastą tokią balsę galime pakilti labai aukštai. Aišku, tada jau nieko panašaus į pelėdžiuko ūkavimą, bet mums tai nesvarbu, mums labai svarbu savo pojūčiai. Tai šitas pratimas tai tiesiog yra unikalus. Aš labai dažnai vėlgi, kada išgirstu, kad mokinys ar studentas dainuoja plokščiai, aš jį paverčiu iš karto pelėdžiuku. Jeigu tik dainuoja, oi tu rūta, rūta, oi tu rūta, rūta, ane, iš karto kitaip skamba tada. Padarai pelėdžiuką. Pelėdžiukas, tampi pelėdžiuku. Mano gražuolė, pelėdžiuką padaryk. Šaunuolė, šaunuolė, labai gerai darai. Oi, kokia šaunuolė. Gerai, tai pojūčiai, neišpasakytai yra geri. Yra žemas, šonkaulinis, diafragminis kvėpavimas. Šitam pratime mes, nenori, mes per šitą pratimą naudojam mūsų atramą. Garsą iš apačios, kvėpavimas iš apačios. Pajautėt kvėpavimo slinkti, sakysim, tą tunelį. Labai svarbu tai yra. Garso traukimą į save, garso traukimą iš savęs. Vėlgi, dirbo mūsų arka ir kietojo gomurio, ir tenai erdvė, viduj galinė erdvė taip pat atsivėrė. Tai tiesiog yra neišpasakytai geras pratimas. Tikrai visiems linkiu jį naudoti, nebijokite netgi namie pažaisti. Aš visada netgi kartais su judesiu kažkokį darai, tai tie judesiai ar kažkoks sektorinis įsivaizdavimas labai padeda tokį dalyką. Gal Magdalena norėjai kažką pridurti daugiau? Kad ta balsė U, jinai automatiškai tarsi ypač giliai tariama, suformuoja pakeltą tą minkštąjį gomurį. Tai labai daug atsiranda erdvės ir dėl to tas aukštas natas yra lengviau paimti. Tai jeigu irgi yra problema, kad veržiamasi, tai labai gerai prasibandyti su ypač dar dėl to, nes šitos natos visos yra paremtos su kvėpavimu. Tai su teisingu kvėpavimu galima ir be jokios varžos ir su teisinga erdve paimti ir tas aukštas natas. Taip, visai teisingai, nes tas natas, kurias mes dabar sudainavome aukštai, kūrinyje greičiausiai nesudainuotumėm. Greičiausiai, nes jos yra ganėtinai aukštos, arba jos užlūžtų, arba dar kas atsitiktų. Bet čia dėl to, kad naudojame žemą kvėpavimą, mums viskas gavosi. Dėl to, kad gavom tą energiją. Ir faktiškai buvo kietoji ataka šitoje vietoje. Buvo toks darbas labai stiprus. Na ir dabar mes pereiname prie kito mūsų pratimuko, tokio kasdieninio. Absoliučiai, kiekvienas darote tai, gal ne kiekvieną dieną, bet vis tik tai vyksta. Turbūt niekas neatspėsite. Ką darote kiekvieną dieną? Visiškai teisingai, ačiū. Žiovulys. Taip, jūs žinote, aš tiesiog nustebau, domėdamasi apie žiovulį, kad pasirodo ir gyvūnai žiovauja. Ir gyvūnai lygiai taip pat žiovauja. O ką daro mūsų žiovulys? Pasirodo, jisai skatina mūsų smegenų veiklą, nepaprastai sveiką. Ir taip pat kraujo apytaką mūsų aktyvina. Yra labai sveika, pasirodo, žiovauti. Tik tai vienas blogas dalykas, gal blogas, dabar šiuo atveju taip. Dėl to, kad kai aš žiovauju, aš visada užsidengiu burną. O, atsiprašau, labai hada. Bet dabar šiuo atveju reikės atidengti burnytę. Ir tiesiog, stovėdami paprastai, pabandom pažiovauti. Kojytės pečių plotyje, nes visada atlikėjai, dainininkai stengiasi stovėti tvirtai. Dėl to, kad per tokius pratimus mes gauname daugiau deguonies į galvą, gali apsisukti galva ir tiesiog galite tikrai yra buvę atveju, kad jeigu ne siena, tai būtų nukritęs žmogus. Tai tiesiog visada reikia šiek tiek tvirčiau stovėti. Taigi dabar pažiovaujam. Bet taip natūraliai tą padarykite, išsižiokite ir lūpytės natūraliai, ir vidinis tas, pajauskit, kas darosi tenai viduje. Kasgi viduje darosi? Įkvėpiam orą. Na, didžiausia scena, ane? Didžiausia. Ir kas įdomiausia, kad žiovulio metu mums paklūsta liežuvis.
netgi visiškai mums neprieštarauja, nes dainavimo metu liežuvis prieštarauja, jisai daro tokius darbus, užkemša ryklę, neleidžia mums skambėti. O čia jisai, ne, dabar pabandykim su garsu tą padaryti. Bet garsą, dabar jeigu mes žiovaujam, dažniausiai gaunasi, kad mes lyg įkvėpiam orą į save. O ne, įkvėpdami taip. Ir pasidaro didelė erdvė ir tuo pačiu žiovaujam. Tai dar kartelį pažiovaukim. O dabar pridėkim rankas, kurios labai padės, ne? Pabandom. Man reikia netokių rankyčių, nes jos užspaudžia mūsų kvėpavimo visus raumenukus. Tai man reikia, kad dirbtumėm taip. Taip, prašau. Nu ir dar kartelį pabandom paieškoti žiovulio su kita intonacija. A ne tokia, wow, padarom dar aukštesnė, kas nori kažkas žemesnė. Pabandykite atidaryti tą ryklę, tą žandikaulį laisvai atlaisvinti. Na, dar kartelį. Na, šaunuoliai, pajautėt vaikučiai, pajautėt, kaip jūsų ryklė atsidarė, kaip žandikaulis. Na, o dabar sujunkim, pabandykim iš to žiovaulio, paimam žiovulį ir iš tikrųjų dabar pasukti tą ratelį garsinį. Toksai va, toks garsas. Pas kiekvieną gausis kitoks, pabandom. Gerai. Nu ir dabar vaikučiai pabando. Gerai, kartu. Bet jūs darėte pratimėlį, kai kas. Ir kai kurie iš jūsų darėte. O kaipgi žiovau, argi taip žiovau? Teisybę sakant, jo, visai teisus. Kartais galima ir uždara burna žiovautis, ne? Būna, kad negalim žiotis ir tiesiog, atsiprašau, labai nusižiovaujam vidinių tokių nusižiovulių. Bet dabar mums labai svarbu tada burną taip pradaryti, kad tenai būtų šachta. A ne, pabandom dabar įsižioti tikrų natūralių žiovulių ir tada tą garselį sukti. Ir pajauskim, kaip sukasi, pajauskim, kaip sukasi. Ačiū, šaunuoliai. Lygiai tą patį dabar visi kartu pabandom padaryti. Liežuvis turi gulėti. Ir pajauskit, kaip lengvai iš tikrųjų tas garsas gali, aš rodau su rankytę visą laiką, nes visada jaučiu garso slinkti. Dar kartelį pabandom visi kartu, nes tas slinktis iš tikrųjų. Niekada nepagalvosi, kad tu gali išleisti, va, sakysim, nedainuojantis žmogus ateina, kad jis gali išleisti greitai tokį garsą. Iš tikrųjų, beveik vokalinis garsas. Nu, šiek tiek reikia sutvarkyti. Pabandom. Gerai. O dabar tą patį pratimą padarysime liktai biški žemesniai tonacijai ir padarysim sirenos gausmą. Vėl su ranka lipsim į viršų, sukdami. Jeigu kažkas nori atsikvėpti ir greitai toliau eiti, tai galim tą padaryti. Bandom. Va, ir mūsų sirena gavosi visai nebloga, sakyčiau. Ir pajautėt, dabar turėjot tikrai pajausti, kaip viršuje atsidarė jūsų ryklė, kaip niekada neatsidaro. Jeigu jūs pratimų metu prašysite pas mokinį, atidaryk burnytę, išsižiok. Niekada paprastai šiaip savo neišsižios. Bet per šitą pratimą, per šitą žaidimą, jis tikrai automatiškai atidarys. Tai linkiu jums kuo dažniau žaisti su šito pratimuku. Nauda tai neišpasakytai didelė, tikrai. Žiovulys, aišku, kad kraujotaką suaktyvina, kad mums, kaip sakoma, duoda energijos po to daugiau, nors iš pradžių mes norime miegoti. Bet vis tik tais žiovulys atidaro ryklę, vėlgi dirba žema atrama. Kas dar, Magdalena, ką tu dar pasakytum? Ir automatiškai pasikelia gomurys. Jeigu kažkam nesigauna pakelti jo sąmoningai, tai vat per šitą pratimą mes visi pasąmoningai pakeliam tą gomurį. Tai tas labai man patinka ir kad irgi su to pakeltų gomuriu galima ir su šita erdve visiškai mes dabar nuėjom iki aukštumų didžiausių ir galima nueiti iki pačio žemiausio savo diapazono krašto.
netgi tam tikrą prasme galima panaudoti kažkokį, sakysim, kūrinio, kažkurią tai vietą, kuri yra labai nepatogi ir nesiseka, šiek tiek kažką tai tokio, kažkokį motyvėlį trumpą galima pabandyti padainuoti su to žiovuliu. Arba prieš tai padaryti tą ėjimą tokį ir tada tą vietą padainuoti, kurį nelabai sekasi. Na va, tai labai gražiai jūs dirbate čia, tai negaliu jūsų paleisti. Toliau mes einame. Yra nuostabus paukštelis. Paukštelis, kuris vadinasi. Iš kur jūs žinote? Aišku, skaitote. Gegutė, visiškai teisingai. Buvo pelėdžiukas, yra panašus darbas gegutės kaip ir pelėdžiuko, bet garsinis variantas bus visiškai kitoks. Gegutę labai irgi dažnai naudojame savo pamokose, dėl to, kad vėlgi yra traukiamas garsas, išstumiamas garsas, traukiamas, išstumiamas garsas. Ir paskui mes juos bandysime sujungti. Vėl dirba ir žema atrama, ir mūsų dirba burnytė, vėl arka pakyla. Pajausite visą tai, ką darysite dabar. Taigi, gegutė parodo. Rodau. Gali būti ir toks variantas, nieko tokio, žinokit. Galiu ir žemai padaryti. Bet jeigu kas turi aukštesnį balsą, tai daro aukščiau, nes mums dažniausiai reikia aukštų natų. Tai, sakysim, kiekvieną savo balsų daro ir nebijokite, viskas tinka. Prašau. Taip, dabar rodau su rankytė ir noriu, kad kiekvienas, net ir vaikučiai darydami, pridedat savo rankytę čia ir garsą traukiu į save, garsą stumiu iš savęs. Garsą traukiu iš savęs. Gerai, bet tik neužsiverskite. Dabar rankytės niekada dainininkai negali stovėti šitaip, nes jie užspaudžia savo šonkauliukus. Visada šiek tiek turim duoti erdvės aplink savo liemenį. Tai dabar dar kartelį, prašau, kartu su manim. Biškį susiaurinam, kad būtų daugiau į U balsę. Gerai. O dabar lygiai tą patį, ką su kitais darome pratimais. Aš diriguosiu, o jūs tą. Gerai? Darysite mano dirigavimo momentu, jūs kukuosite pagal tą mano rankytę. Gerai, pabandom. Na ir ką pajautėte, registrus perėjot savo? Pajautėt, Magdalena, pakomentuok. Ypač šitas pratimas gerai, jeigu kylant iš krūtinės registro pakylam į šitą aukštąjį balsą savo ir jisai yra per daug orinis ir neatremtas, tai su šito gegutės pratimu galima ir su natom, ir su kvinta, ir su tercia. Ir tada tas balsas atrodo atsistoja į tinkamą vietą, nes čia irgi dirba pakeltas gomurys ir visiškai atrama. Taip, visiškai teisingai, ačiū labai, Magdalena. Tai vėlgi žemas mūsų kvėpavimas. Per visą šiandien dienos demonstravimo žaidimų šitų, vaikiškų tarytum žaidimų, mes visą laiką treniravom savo žemą šonkaulinį diafragminį kvėpavimą. Visą laiką. Kas yra būtina dainavime. Jeigu mes jo neturėsime, niekada neskambės gražiai balsas. Aš suprantu, kad gali iškilti toks klausimas, o kaip tada dainuoja, sakysim, kažkoks populiariosios muzikos atlikėjas, jis visiškai tyliai dainuoja kažkokią tai dainą, absoliučiai. Ar jis naudoja, ar jis nenaudoja tą, sakysim, žemą savo kvėpavimą, tada ar atramą kažkokią. Jau tuo momentu, kada tyliai dainuoja, gal ir nenaudoja. Bet žinokite, kad jeigu žmogus yra dirbęs su žema atrama pastoviai, jo tembras kitoks bus. Tembras jau kitoks, visiškai pasikeičia balsas. Balsas įgauna labai daug gražių spalvų, labai daug gražių obertonų. Jisai kaip gėlė, aš visą laiką įvardinu, kad jisai kaip gražiausia gėlė, jis kiekvieną kartą mėnuo praeina, jau šiek tiek kažką girdi.
Antras mėnuo. Kai kuriem ir reikia ilgesnio laiko, bet tikrai balsas visada skleidžiasi kaip gražiausia gėlė, jeigu dirbi su žemu kvėpavimu, su atramom ir ieškai. Tai va, tai dabar tą patį pratimą mes galėtumėm dar padaryti kitaip. Iš gegutės padarysime lopšinę, kaip nekeista. Vienas garsas į save, kitas išstumiamas, ane? Aš dabar padarysiu. Pabandykite. Galima ir žemiau. Nusujunkime dabar dvi frazelės. Keturi gausis, prašau. Šaunuoliai, ar pajautėt, kaip susijungia gražiai frazė? Faktiškai lopšinė gavosi. Gražiausia lopšinė. Jeigu dabar neįsivaizduoti tos gegutės, jau darbą gegutės atmesti, tai mes galėtume tiesiog dar tyliau truputėlį užmigdyti tą vaikelį kažkokį tai, ane? Magdalena, ką mes padarėm teigiamo? Taip, prailgindami šitą gegutės kukavimą į šitą lopšinę, tiesiog lengviau yra suvokti, kaip visą šitą panaudoti, pavyzdžiui, kūrinyje, kad pradėti, tarkim, gegutės kukavimo, o vėliau jį sujungti, bet išlaikant tą pačią burnos poziciją ir tą patį gilų atrėmimą. Ir dėl ko svarbus taip yra tas kvėpavimas. Taigi, dainavimas iš tiesų yra tik oras, virpinantis balso klostes. Tai jeigu mes teisingai kvėpuojame, tai yra visai kita kokybė garso. Ačiū. Mano mokinė, Magdalena Baltokaitė. Ačiū. Šaunuolė. Tikrai Magdalena tuo labai domisi ir man su ją visada įdomu dirbti, nes visada gilinasi į šitas plonybės. Na ir kitas mūsų žaidimas pratimas, mes nebaigėm jų staigmena. Galite dabar ir sėdėti visiškai, jeigu norit. Bet staigmena, einu gatve ir pamatau draugą. Kažkokį 100 metų nemačiau. Nemačiau seniausiai to draugo. Vairutės nemačiau. Ir dabar einu gatve ir aktoriniai įsijungia elementai, ne? Einu gatve ir taip. Irutė, ne? Oi, kiek gerai. Magdalena. Taip. Tai dabar kas atsitinka? Per tą aktorinį momentą aš įkvėpiu į save orą ir nevalyvai atidarau visą savo ryklę. Toj vietelėje pasakau, dabar jau nesakysim vardo, aš čia tiesiog imitavau visą tai, nesakysim vardo. Bet dabar toj vietoj, kur jūs per tą staigmeną įkvėpėte, jūs tiesiog pasakote balsę, bet giliai toj vietoj, kur įkvėpėte. Oi, kaip malonu matyti tave, ne? Pabandom visi kartu. Oi, tenai, kur įkvėpėte. Ta oi, dar kartelį. Oi, dar kartelį. Oi, dabar pamačiau aš vyras. Ir pamačiau kažką tai einant savo, oi, ne? Kaip netikėtai. Aš negalvojau, kad tokį balsą turiu, bet jis gavosi per aktorinį, nes aš įsivaizdavau, kad aš, Magdalena, tu kažką pabandžiau pamatyti. Oi. Taip, pabandyk tu pasakyti. Nustep, pamatyk draugą. Oi. Bet taip nenustep. Oi, nereikia. Oi. Taip, teisingai, pabandyk. Šaunuolė. Dar. Oi. Taip, bet užduotis yra biškutėlį tokia, tas ir gali būti ir, oi, išstumiu garselį, bet mums reikia kažkokios tai naudos iš to oi. Tai ta oi, su ta balse, oi, mes turėtumėm įkišti tą oi į vidų ir ją biškutėlį palikti, ar ne? Oi, pasakyk taip, na. Taip, teisingai, na. Oi, šaunuolis, koks dar, pakartok. Taip. Labai teisingai. Vėlgi, va ką dabar parodė vaikinukai, tai jie parodė kažkokias interpretacijas. Oi, ne, vėl mes galime su tą oi žaisti visokiom interpretacijom. Nugi nustembam kiekvienas toks, pamačiau tave, eina, va aš tokia labai jau tokia pamaiva, dėstytoja, pamačiau kažką tai ir taip, oi, nu, tai pasimaivykim, ne? Oi, o dabar labai draugiškai pamačiau seną draugą. Oi.
Dieve, pasakė, kad aš milijoną išlošiau. 2 milijonus išlošiau. Matot, kiek galima interpretacijų per aktorinį ir per tą žaidimą padaryti. Atvirai kalbant, žmogus gali būti be balso, bet jis tikrai atras balsą, nes automatiškai mūsų kūnas, mes net kitą kartą nežinom, ką mes galim. Ir per tuos keistus tokius nustebimus, kažkokius žaidimus, ir per aktorinį, kai tu kažką įsivaizduoji, mūsų kūnas daro stebuklus. Taigi, čia buvo Magdalena. Ką mes padarėm gero, staigmena? Manau, šito pratimo esmė yra, kad su šito nustebimu mes automatiškai irgi nevalyvai pakeliam visiškai gomurį ir atveriam ryklę. Tai jeigu pajutus tą pojūtį ir jį išlaikant, garsas laisvai jame gali rezonuoti. Taip, labai ačiū. Ir dabar visai teisingai ir lygiai taip pat dirba mūsų iš karto visi tie pratimai. Noriu pažymėti, kad buvo pas jūs veikia pas visus žema atrama. Viskas, pilvukas automatiškai, jūs įkvėpėte vėl. Ir kaip aš sakau, kvėpavimas yra mūsų gyvenimas ir labai dažnai siūlau kvėpuoti apvaliai. Tai lyg tai tarytum, aš turėčiau pripučiamą gelbėjimo ratą. Bet tas gelbėjimo ratas, jisai išsipučia tuo momentu, kai aš įkvėpiu. Va, dabar jisai išsipūtė ne šitaip, ne šitaip, bet jis ir per nugarytėje čia išsipūtė. Tas gelbėjimo ratas apvaliai turi prisipildyti. Ir mes turime išmokti įkvėpti būtent apvaliai, kad ir mūsų kitą kartą, aš sakau, tai yra sparneliai. Tai yra gelbėjimo ratas. Kaip, kam įsivaizduoti patogiau, koks įvaizdis, kam labiau tinka, tą reikia ir sakyti. Būtent kitą kartą gal aš dar kažką tai sugalvosiu. Bet kad tik svarbiausia, tam mokinukui ar mokiniai padėtų. Tai va, na, o dabar kitas pratimukas. Labai geras, labai dažnai lygiai taip pat su juo žaidžiame. Draugo kvietimas, ne? Draugą kviesime. Einu vėl gatve, vėl aktorinis. Aš tiesiog einu. Seniai nematytas draugas, bet jis manęs nemato ir negirdi. Aš turiu pakviesti. A ne? Na, tai dabar jūs visi mane taip pat pakviesite, kaip aš jūs kviečiu. Prašau. Visi, prašau. Dar kartelį. Na, o dabar, jeigu jūs klasėje turite daugiau, sakysim, keletą studentų, mokinių, šitas pratimas vyksta tokiu būdu. Mes dabar su Magdalena parodysim kol kas gerai. Magdalena atsakysi tuo pačiu, aš atsakysiu kitaip. Hei! Hei! Hoi! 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 Hei! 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 Tai tiesiog tas pratimas, žaidimas gali būti ratelyje. Mokytojas, iš tikrųjų, aš turėjau, tu pakeitei tada iniciatyvą perėmei dabar šitam žaidime, bet mokytojas siunčia garsą draugui, tada draugas atsako garsą kitam. Tada tas kitas gali pakartoti tą patį garsą, bet jau trečią kartą reikia keisti balsę. Tai balsės keičiamos hei, hoi, hai, hoi. Dabar padarom iš apačios. Hoi. Dabar hoi. Hoi. Iš viršaus. Hoi. Ha. O dabar hoi. Hai. Hei. O iš apačios. Hei. Iš viršaus. Hei. Taip, šaunuoliai. Labai geras pratimas ir su juo galima išdykauti, būtent netgi per pereinamas natas. Mes naudojame lygiai taip pat trigarsį. Hei, hei, hei. Lygiai būtent prasidainavimo pratimą tokį padarome. Tikrai tinkamas pratimas. Vėlgi, aktorinis įsijungia. Aš labai visada džiaugiuosi, kada studentai, mokiniai
į savo darbą, į savo, sakysim, kūrinių atlikimą, netgi į pratimų atlikimą, įjungia savo aktorinį meistriškumą kažkokį, įsivaizduoti. Arba tu įsivaizduoji, kad dabar šuniukas esi, arba tu įsivaizduoji, kad esi kažkas tai dar tokio ypatingo. Na, tai dabar mes panaudojame draugo kvėpavimą ir aišku, kad vėlgi reikėtų kalbėti apie naudą, ką mes jautėme, tai praktiškai visus tos pačius savo pojūčius, ką prieš tai jautėme. Bet dabar draugo kvietimas yra iš apačios į viršų, ne? Tai vėl garso traukimas buvo, vėl viskas ėjo per mūsų gomurį, vėl emocinis garso stumimas ir kokybė to garso yra visiškai kitokia. Na ir mes artėjame prie paskutinio pratimo žaidimo, nors jų yra tikrai daugiau. Kitą kartą, jeigu norėsite, tai bus daugiau. Bet žaidimas, kuris yra iš tikrųjų labai geras, nepaprastai geras. Jūs žinote, juokas jau perskaitėte ir juokas yra juokas. Ar jūs žinote, kad juoku yra gydomi žmonės? Juoku. Pasirodo, aš niekad nepagalvojau, kad aš galiu juoktis specialiai. Jeigu specialus juokas, jis nieko nenaudingas, aišku, va toksai. Bet jeigu va toks kažkoks tai va toks, kažkas panašaus į juoką, mano juokas nėra labai gražus, bet pas kitus yra skardus, gražus, pas kiekvieną mūsų yra juokas kitoks. Kiti tai nu gerai, toksai plokščias visiškai būna, ne? Tas netinkamas juokas. Tai mums reikia tinkamo juoko. Na gerai, tai dabar tinkamas juokas turėtų būti koksai, Magdalena? Atviras? Atviras, bet mes turėtumėm įsivaizduoti. Viskas eina per aktorinį. Viskas eina per aktorinį. Aš jau tau rodau ir vienaip, ir kitaip. Dabar jeigu aš visada įsivaizduoju, atsiprašau labai operos fanų, bet įsivaizduoju operos solistę. Jeigu operos solistė, jinai turi būti matoma ir gyvenime, ir girdima gyvenime, nu taip jau yra. Kažkaip tai jos juokiasi garsiai, gražiai, kad jas atkreiptų dėmesį. Ir jų juokas būna garsus, gražus, tai tiesiog dabar aš taip įsivaizduoju, kad aš esu operos solistė. Pabandysiu pasijuokti. Girdi visi mane mato, nereikia, nes reikia, kad būtų skardus juokas. Girdit, niekada taip nesijuokiu, bet dabar sugebėjau to pasijuokti. Nugi pabandom dabar pabūti visi, atsiprašau labai, operos solistų nenoriu įžeisti, mums kaip tik tai yra labai naudinga. Tikrai taip. Taigi, dabar visi tampame tai žmonėmis, kurie juokiasi garsiai, skardžiai, labai aktyviai. Ir mūsų, pamatysit, ką veikia mūsų atrama. Prašau. Ir vėl. O dabar su tokiu įvažiavimu iš apačios. Taip, nu vaikučiai pasijuokia. Šaunuoliai, po vieną. Nu visai neblogai, gali dar geriau. Aš girdžiu, kad dar gali geriau. Pabandyk pasijuokti, įsivaizduok. Taip, šaunuolis, na. Taip, ir visi kartu pabandome. Na ir visa publika dar kartelį, bet būtinai pajauskit, kad jūs tą garselį ne iš viršaus, su atramėlė, su kvėpavimu, viskas, kad girdėtųsi, kad matytųsi, viskas mūsų stotas yra toksai labai rimtas. Tai juokiamės. Ir galim ilgiau pratempti jį, tą juoką. Na gerai, operos solistė suvaidinom juoką. Na dabar mums reikėtų suvaidinti, ką tokį? Mefistofelį. Gerai, Mefistofelį. Tuoj. Reikia sekundės perėjimui. Pabandom. Gal dar geriau išeis, visi pabandom. Iš apačios visiškai žemai įsivaizduoji piktą žmogų ir...
Kas atsitinka, atkreipkite dėmesį, kai jūs dabar darėt. Aš dabar pasižiūrėjau jūs gražiai, pas visus liežuvis guli. Net nereikia prašyti guldyk liežuvį, net nereikia, nes juokas guldo liežuvio. Šaknis lygiai taip pat, išsižiojimas laisvas, žandikaulis absoliučiai laisvas. Ko mums daugiau reikia? Tik tai to. Ir dar visą tai jūs darote su kietąja atrama. Kietai, viskas tuksis, stakato, ne? Dar kartelį, šau. Na, o dabar mes parodėme žemą balsą, dabar vidutinį. Ar išeis vidutinis? Net nežinau, teisybę sakant, pabandom visi tam vidutiniam diapazone. Žemas, aukštas buvo, o dabar vidutinį. Gaunasi, lipam į viršų. Nu ir pasijuokim natūraliai. Labai ačiū, labai gražiai visi juokėtės. Tai dabar tą pratimą mes iš tikrųjų galėtumėm galim per kažkokius, tai sakysim, su instrumentu padainuoti per trigarsį. Tai turiu pasakyti, kad vieno jaunuolio balsą atradau būtent per juoką. Kaip minėjau, kad aš kažkada tai gavau mokinį, kuris atėjo ir sako, labą dieną. O dievuliau, ką dabar daryti? Ir visaip, ir do, re, mi, re, do, re, mi, re, do. Ir niekaip. Ir tada pradėjau sakyti, gal pasijuokim, nu pabandom. Aš tau imituoju, tu atkartoji. Aš kažką parodau. Ir Mefistofelio juokas atvėrė gražiausią žmogaus balsą. Ir žmogus tikrai uždainavo. Tai linkiu jums visiems juoktis, džiaugtis ir tiesiog daryti tuos pratimus kiekvieną dieną. Nes žiūrėkite, mes šiandieną išeisime iš čia kiek energijos gavę, ne? Viens iš kito, aš iš jūsų sėmiausi, jūs iš manęs, aš iš vaikučių sėmiausi. Tai tiesiog gera. Ir pagalvokite visada apie tos pojūčius. Pojūčiai mūsų yra labai svarbu. Žemas šonkaulinis, žemas, todėl kad turim žemai įkvėpti. Šonkaulinis, nes šonkauliai išsiplečia raumenų pagalba. Diafragminis kvėpavimas, nes diafragma leidžiasi žemyn. Būtinas mūsų dainavimuose visur ir visada. Išsižiojimas. Mums reikia laisvos ryklės, jau žinote, kad galite naudoti daugelį šitų pratimų. Ir šuniuką, ir juoką, ir pelėdžiuką, ir gegutę lygiai taip pat. Tai viskas tinka. Lygiai tas pats, sakysim, kažkokių rezonatorių norite, tai visi tie ėjimai, ką mes darėme, ar sirenos kažkokios į aukštas natas, ar per gegutę lopšinę dainavome. Viskas galioja. Jūs viską galite panaudoti, dirbant su savo mokiniais ir ne tik. Ir su savim taip pat. Ačiū Jums labai. Dėkojame. Dėkojame gerbiamai docentei Eglei Juozapaitienei, jos studentei Magdalenai ir mažiesiems dainininkams. Visiems sėkmės. Labai ačiū, labai ačiū. Yra malonumas dirbti, kada tokia publika, tikrai nuoširdžiai sakau. Malonumas dirbti, dar galėčiau 2 valandas. Ačiū Jums visiems. Mokiniams ačiū ir Jums labai ačiū tikrai.